Kai tu turi tikslus arba kai tu jų neturi dėl baimės, kurią tu išgyveni, tiesiog įsivaizduok savo baimę priešai save. Įsivaizduok tą monstrą, kuris tave valdo, kuriam tu kaip valdovui neši savo norus, svajones, ketinimus ir viską dedi kaip auką prie kojų. Tu mano valdovė, aš dėl tavęs gyvenu ir dėl tavęs atiduosiu viską. Ir tiesiog tame vaizdinyje pamatyk, kuo tu esi ir kuo tau yra baimė. Baimių turėti yra normalu ir natūralu. Tai yra mūsų išlikimo mechanizmas. Ir nei vieno iš mūsų nebus be baimės. Bet kaip mes su jie elgiamės, ar kaip su mūsų gyvenimo valdovu, kuris sprendžia, kur mums eiti, ką galima, ko negalima daryti, ar mes su jie elgiamės tiesiog kaip su savo emocija, viena iš daugelio emocijų.